Labadiena visiems, keliaujame į naują Akmenę futsal A lygą jūsų dėmesiui ir šiandien Paulius Osauskas, taip pat Vikingų penkete komandos kapitonas, čia Donatas Morkis prie šio turo tvarkaraščio. Šiandien ir beje, kalbant apie taurę, buvo ištraukti taurės burtai, o čia Klausas Andersonas ir 1-0. Veržiasi į priekį Akmenės komanda, šeimininkai. Akmenės komandos ataka, dar viena gera galimybė. Varžovus, kurie yra verti vienas kito. Čia toks smūgis, pirmieji keli perdavimai buvo sėkmingesni, vėliau ataka sustabdyta ir jau Levineto Akmenės žaidėjai pradeda savo išpuolį. Toks smūgis 2-0. Levineto ir Akmenės komanda siunčia dar vieną stiprų signalą varžovams, jog lengva šiandien jiems tikrai nebus. Dabar Vikingų galimybė, štai čia klaidinamas varžovas, smūgis į vartus ir dabar jau Akmenės komandos kontrataka, 3-0. Mišelis Obando muša ir dabar jau darosi visai nelinksmo Vikingams. 0-3 po kontratakos ir jog atsikirstų Vikingai. Galiausiai vis tiek Akmenės komanda su kamuoliu ir puikia ataka futsalo stiliumi. Levineto taip pat žaidžia ir muša įvartį. Štai taip, prarastas po 9, tiesa žalgiriečiai vieneriomis rungtynėmis mažiau yra sužaidę, o čia ir 5 įvartis. Levineto kovoja prieš Karlosą Bermudesą ir Karolį Čirbą, galiausiai pelno įvartį. Prabėgus vos 5 minutėms šiame kėlinyje ir Akmenės komanda dar vieną muša. Kas vyksta naujoje Akmenėje? Čia visiškas dominavimas, smūgis iš savos aikštės pusės, Klausas Andersonas. Štai čia tas epizodas. Osausko smūgis ir 1-6. Paulius Osauskas. Įvartis tikrai gražus. Randa kamuolį Daunoravičius. Klausas Andersonas ir Ješčenko. Rodrygo Žunioras ir Paulius Andersonas. Daunoravičius šalia. Andersonas jo atsikrato ir 7-1. Klausas Andersonas, sveiki atvykę į naują Akmenę. Dabar perima kamuolį ir 8-1. Klausas Andersonas. Likus mažiau nei 3 minutėms klumpa ant kelių, dėkoja aukščiausiajam ir tiksint paskutiniam šių rungtynių sekundėms. Galima pasveikinti Akmenės komandą su didelė pergalė, 8-1, įveiktas labai rimtas varžovas, tiesiog sutriuškintas yra oponentas. Na, nežinau, iš tikrųjų treneriai daug įdeda darbą, išanalizuoja varžovus, mums viską beveik patikė, mums reikia realiai tik tai sužaisti. Bet nežinau, savų žiūrovo arenoje, tai nežinau, visą laiką atrodo vieno daugiau žaidėjų, tai gerai sekės, tai tiesiog daug grubių klaidų nedarėm, kur prasileistumėm įvarčių tiesiog. Kur dar yra komandos rezervas? Rezervas. Aišku, dar laukiam pasijungiančių kitų žaidėjų, kai baigsis didysis futbolas. Bet nežinau, mes stengiamės tiesiog, kas vienas rungtynės eit susikoncentravę, maksimaliai nusiteikę, nes kaip ir šiandien žaidėm prieš vieną stipriausių komandų, tiesiog, manau, koncentruotis reikia daugiau. Kas nutiko, jog taip subirėjote rungtynėse? Šiaip nežinau net ką čia ir pasakyti apie tokias rungtynės. Tiesiog turbūt nuo apšilimo jau matėsi, kad neįsijudinom gerai ir persinešėm į rungtynės ir nežinau. Sveikinam šiandien Akmenę su pergalė, tai yra turbūt skaudžiausias pralaimėjimas per 4 gal metus, aš nežinau, dabar reikėtų žiūrėti, kada mes čia tai pralaimėjom, nežinau, sunku netrinkti žodžius, kad kažką ir pasakyti, tiesiog šiandien nebuvom kaip komanda, aš jau pasakiau, kad turim atsižvelgti į save, pasižiūrėti ir padaryti kažkokias išvadas, kad nežinau, kad daugiau tokių rungtynių nebūtų, o nedaug čia to laiko turim ir jau kitą savaitę turim namuose rungtynės, tai nežinau, turi kardinaliai viskas keistis. Šaltas dušas, ko gero ir taisytinų dalykų yra daug, ypač po tokių rungtynių. Tai be abejo, kad yra, tai kad net nėra ką, aš nežinau, sakau, čia kiekvienas momentas vos neįvartis, tai nežinau, sakau, sunku kažką ir pasakyti.